Pirmą kartą bent galima sakyti ne tai, kad pabandžiau, nes pabandžiau pirmą kartą alkoholio visiškai vaikas būdamas ten 4-5 metų. Šiaip druskininkietis, tėvai nuosavą namą turi ir visada poilsiautojų būdavo vasarą, atvažiuodavo, nuomodavom kambarius, vakarais ten pasisėdėjimai su alkoholiu, pavyzdžiui, tėvai išeina kažkur į lauką, parūkyt ar ką, vasaros metu, tai mes nuo stalo ten pradėdavom ragauti. Tai degtinė, žinoma, neskanu, bet koks liekeris ten, nu, man tai pamenu labai kažkodėl, tai romas įstrigo. Kokie 4 vaikai, vienas stikliuką ir jau ten ne tiek girti, kiek mes apsimesdavom, šokdavom, ten dainuodavom, po stalu vienu žodžiu. Prisigėriau pirmą kartą, tai 8 metų antroji klasėje būdamas, vestuvės tėvų draugų. Kažkaip draugai ten atėjo, paprašė atnešt saldumynų, tais laikais ten visokie grybukai ten, šakotis ir panašiai. Ir aš užeinu į salę, nes visi buvo išėję šokti, užeinu į salę, galvoju, paimsiu tų saldumynų draugams. Sėdi pavrolis su pamergė ir pavrolis klausė, sako, ko tau reikia? Skunikovo saldumynų atėjau draugams. Pasikvietė mane, pripylė pilną fužerą degtinės ir sako, jeigu išgersi, tai gali imt kiek nori. Dar tu pamergi, sako, baig, tu čia gyvai, kas žinai, ką tu darai. Jisai sako, jei jis tikras vyras, tai dėl draugų viską padarys. Nu, kaip aš netikras vyras čia dėl draugų. Man ten sukosi tos lubos, vėmiu, vienu žodžiu, siaubinga naktis. Tai va tokia pati pirma patirtis buvo su alkoholiu. Bet 16 metų pradėjau mokytis, Kėdainiuose aš autošaltkalviu, nu ir prasidėjo tokie iš pradžių alus, paskui ir stipresni gėrimai. Nu mažens man su mokslas buvo viskas tvarkoj, bet va su elgesiu tai irgi kažkaip antram kurse prisigėręs, nuvažiavom į kaimo šokius, per muštynės sulaužiau žandikaulį vienam žmogui, nu irgi jaunam vaikinui, tai tada mane ištreniruočiau. Treneris išmetė, nes bokso treniruotis lankiau. Kažkaip treneris labai prižiūrėjo jo ant tą reikalą, kad mes sportuotumėm ten ir nerūkytumėm, negertumėm. Bet jau kai išmetė, tai paleido visai vadėlės. Paskui dar vieną tokį momentą pamenu, kai man sukako 18 metų, parėjo tėtis, nes tėtis išgėrinėjo jau gana stipriai tuo metu. Parsinešė butelį degtinės, o tau 18 metų suėjo, dabar jau tu tikras vyras ir turiu su kuo išgerti. Mes taip sėdėm su tėčiu, geriam, grįžta mama, pamenu iš darbo, ten už galvos susėmė, kas čia vyksta. Ir dar tėvas sako, tai jis viskas jau, sako, vyras pilnametis, sako, jam galima. Pasibarė, bet tuo viskas ir baigėsi. Tada išėjau į tarybinę armiją, grįžus. Iš karto sutiktuvės, vieni draugai, kiti jaunesni, ten kaip ir brolio metų, nes brolis su 2 metais jaunesnis, išeidinėja iš armijos, kiti sugrįždinėja į armiją. Irgi koksai 3 mėnesiai, tai beveik non-stop, vos ne kiekvieną dieną. Tai išleistuvės, tai sutiktuvės, tai tas, tai tas. Bet jaunas dar, prieš tai sportavęs, tai kažkaip aš tų pasiekmių nejaučiu ir man atrodė, čia viskas normalu. Visi geria, visi baliavoja, pinigų yra, viskas kaip ir gerai. Kol susipažinau su savo žmona. Susipažinau su žmona, jinai pastojo. Jis sako, gal tu raminkis, bet aš ten kažkaip irgi dar, tai žmonės, ko tu nori. Aš tau pinigus parnešu. Pažiūrėk, visi aplinkui geria, nes čia vienas toksai. Bet įvyko toks atvejis, kad važiuodamas su draugo mašina ir su draugu pakliuvau į autoįvykį. Ir gana stiprų ten atsitrinkėm į medį girti. Tai man lūžo šonkuliai, nosis, o jisai buvo neprisisegęs, tai jis pro priekinį langą išlėkė ir nu, vidutiniai kūno sužalojimai. Vienu žodžiu, teismas davė man 3 metus lygtinai ir įpareigojo susirasti darbą. Nes iki tol aš niekur nedirbau, tai va, pinigų visados prasimanydavo kontrabandą, tas, įsidarbinau pagal specialybę, autoservise. Direktorius buvo pažįstamas, galima sakyti, net draugas. Kaip irgi, kaip pro pirštu žiūrėjo, jam svarbiausia, kad būtų atliktas darbas. Apie 5 metus, va taip tęsėsi,
ten darbo dienom gal mažiau, bet vis tiek išgerdavau darbo dienom. Nors alaus ten kažko, tai va, kol žmonai pabodo ir sako, tu kažką daryk, sako, nes arba skiriamės, arba pakliūkos gerą specialistę, nes ne tai, kad iš karto tik tai užkodavo, bet va, būtent jinai vedė paskaitas, kas tai yra alkoholizmas, kad tai vis dėlto liga. Ir tada aš supratau, kad tikrai nu, kažkokia problema yra. Nėra normalu neatsimint, ką vakar darėjai. Kažkaip ir savo įvardinau, kad vis dėlto turbūt aš sergu tuo alkoholizmu. Nes anksčiau tai man atrodo, kad čia visi aplinkui geria, nors jau vis kuo toliau. Rytai sunkesni darėsi, jau nepadarius pachmielo irgi kažkaip sunku būdavo atidirbti. Jau reikėdavo iš ryto nors alaus butelį išgerti. Tai metus negėriau. Bet tie metai tai buvo tokie labai man keisti. Nepasakyčiau, kad ten man sunku buvo negerti. Bet aš kažkoks tapau piktas ir zlus. Net žmona sako, gal geriau tu būtum nesikodavęs. Nes ne šiaip nebuvo agresyvus. Aš išgeręs niekada ten nesikabinėdavau nieko. Praėjęs tiems metams, su jo metai aš ten tik ir laukiau, kad greičiau gal su jais metai jau aš mokėsiu gert, turbūt saikingai. Po metų laiko Druskininkuose vyko kurorto šventė ir naminė gira. Nes iš pradžių aš dar negalvojau apie gėrimą, bet ta naminė gira vis tiek jinai buvo kažkiek tai laipsnių turėjo ir būtent po metų negėrimo, kai aš tikrai buvau blaivas, aš net ir tos giros išgėręs aš pajutau. Nu ir taip išgėriau giros, po to kodėl gėlaus neišgerčia kurią dieną ir o taip po truputį ir vėl viskas grįžo į savo vėžės. Žmona pasiūlė, važiuojam gal į ūsienį, nes kažkaip norėjom užsidirbti butui, du vaikai mažiukai dar į mokyklą nėjo ir nusprendėm išvažiuoti, pagalvojau gal ten kažkaip pavyks. 3 mėnesius gal panašiai ir nevartojau, bet paskui vėl ir ten atsirado draugų, viską. Ten pirmą kartą pabandžiau ir narkotikų jau, bet man tai nepaliko didelį įspūdžių, nes buvau normaliai taip išgėręs. Ir ten po metų grįžom teisingiau su žmona, bet aš pamenu vaikų tas ašaras, kai mums reikėjo vėl išvažiuoti. Žmona išvažiavo, aš likau su tais vaikais. Vėl grįžau dirbti tą patį autoservisą, porą pirmų mėnesių, kaip ir viskas tvarkoj, čia ir vaikais rūpinusi, ir į darbą einu, ir liktai, jei ir išgeriu, tai tik savaitgaliais, bet po truputį priedo žmonos nėra, per tų klientų, kurie atvažiavo ten, nu, tokie draugai, klientai, kažkaip irgi pasiūlė, sako, gal parūkom žolės, galvoju, kodėlgi ne. Parūki žolės, gal ratukų nori pabandyti, kodėlgi ne. Tada pirmą kartą ekstazį pabandžiau, man labai patiko. Po to amfetaminas ir paskui tai prasidėjo. Nors man tie narkotikai, o aš niekados galima sakyti, nevartodavau narkotikų blaivas. Vakarėlis be alkoholio tai buvo ne vakarėlis. Bet paskui kažkaip įsiaiškinau, kad kokainas, amfetaminas labai gerai po gėrimo ryte, kai darbą reikia, kaip sakoma, pachmielui. Paskendo mano brolis. Tai čia buvo mano toks pirmas užgėrimas, trukęs apie 1.5 metų. Dukrytės gimtadienis paprasčiausiai buvo. Mes išgėrėm, buvom, sakom, važiuojam pasimaudyti kažkur prie ežero, nuvažiavom. Ten brolis tada nuskendo. Čia buvo birželio mėnuo ir aš gėriau beveik iki naujų metų. Ir aš gėriau, man tada iš viso buvo nieks nesvarbu, nei ten tėvų reikalavimai ar prašymai negerti, ypač mamos. Save skaičiau, čia Dievas mane nuskriaudė, atėmė iš manęs brolį, kodėl čia taip įvyko. Ir save kaltinau, ir brolį kaltinau, kodėl jis nuskendo, ir Dievą kaltinau. Vienu žodžiu, iš ten visus aplinkui kaltinau, buvau pasinėręs į kažkokią tai beprotybę, apsileidęs, nesiprausęs, netvarkingas, visas sulysęs, į žmogų nepanašus, save pamatęs veidrodį, net baisu būdavo pasižiūrėti į save veidrodį.
Bet aš tada jau kažkaip galvojau apie mirtį, aš nenorėjau nieko, pats žudytis kažkaip ir bijojausi ir galvojau vis tiek, gersiu tol, kol numirsiu. Pasiūlė draugas lankyti anoniminius alkoholikus. Nes nelabai supratau, ką ten žmonės iš viso veikia. Paskaitęs tą 12 žingsnių programą, kas čia per nesąmonį, apie ką čia iš viso, man tai buvo kažkoks kosmosas ten. Bet kažkaip tai, čia turbūt po kodavimo, pas mane prasidėjo tokie įdomūs gėrimai. Pas mane būdavo tie blaivybės laikotarpiai, pusė metų, metai, du, ilgiausiai trys metai, vėl keturi mėnesiai. Nes kažkaip ir ta blaivybė vilkdavo, fainas neger. Stengdavosi, vat būtent, kad negert, kažkaip viską tau užpildi darbų. Ten per kelis darbus dirbi, visokių ten susirandi pašalinių užsiėmimų. Ir tas darbas, gyvenau vienas, nes vaikai su žmona liko. Atrodo, dirbi, paskui pradėt galvoti, dėl ko aš čia stengiuosi, kam aš čia dirbu, kam to reikia. O kai aplanko tokios mintys, užgiri. Ir tada tas kaltės jausmas, kodėl aš čia tai padariau, čia ir prieš darbdavį jautiesi kaltas, ir prieš mamą, ir prieš vaikus. Ir kažkaip tą kaltę bandydamas išpirkt, vėl įsisuki tą darbą per kelis darbus, vėl stengiasi, kad kuo daugiau pinigų, nes viską kažkaip bandžiau kompensuoti, ne tai, kad bendravimu ten su vaikais ar su mama, su bankuo, bet turbūt piniginė išraiška. Ir tas o taip vyko iki pernai metų, iki 2018, kada irgi pinigų buvo, dalyvavom tikrai taip normaliai. Kol draugas, su kuriuo gėriau, iškvietė greitąją pagalbą. Nes gėriau non-stop dieną, naktį, man buvo susimaišę ar diena, ar rytas, ar vakaras, nesvarbu, nei metų laikas, kažkaip nieko nekreipiau dėmesio. Tik atsikeli geri, tam su šviesu kažkaip nesigaudžiau net aplinkoje. Iškvietė greitąją pagalbą ir aš atsidūriau Vilniuje. Naujoji Vilniuje ūmių psichozių skyriui. Baltosios karštinės priepuolis buvo. Bet aš sakau, aš pamenu tik tiek, kad policija iš kažkur tai buvo, kažkur tai veža, paskui pririštas prie lovos. Tai 4 dienas ūmių psichozių skyriui pririštas prie lovos praleidau. Irgi galvojau, ką aš čia darau, kaip aš čia atsiradau, kažkokios ant nuotrapos, policija, greitoji. Bet nieko į bendrą surišti nepavyko ir prašiau pas skyriaus įdėk, išleiskit mane greičiau iš čia, pas mane ten manęs darbai laukia, manęs tas, bet skyriaus įdėk sako, ne, sako, tu be 2 savaičių iš čia tikrai neišeisi. Aš sėdėjau, atsimenu, vieną vakarą kažkaip žiūrėjau pro langą, vasarą, langai su grotom. Ir taip žiūriu ir galvoju, dieve, kiek aš laiko nemačiau nei dangaus, nei medžių, nieko. Nes viskas, ką mačiau, tai tas pats stalas, tas pats butelis, stikliukas, tie patys draugai, tie patys pokalbiai, apie nieką 100 kartų girdėtos istorijos. Galvoju, kiek aš laiko to nemačiau. Tiesiog galvoju tokia mintis, dieve, kažką tai reikia daryti, kažkaip padėk man, pradėjau prašyti pas dievą. Ir toptelėjo mintis, mama man yra siūliusi paskęsti kreiptis anksčiau, bet aš vis, kol geri, tada kažkaip pradedi žadėti, va tikrai susijimsiu, tikrai va kažką darysiu. Ir vėl, aš pats, aš viską galiu, va tu jaus, taip, pažadai, kad daugiau niekada negersiu. Mumių psichozių skyriui pasiskambinau mamai, paprašiau, kad duotų Kestučio telefoną. Aš tada sakau, Kestai, arba į bendruomenę pusę metų, arba iš vis nieko. Kestas gerai sako, pažiūrėjau. Žinoma, tos pirmos dienos irgi nauja aplinka, nauji žmonės. Kažkaip irgi galvoju, ką aš čia darau, ką aš čia savo sugalvojau, pusę metų čia save užsidaryti savo norų. Irgi kažkaip buvo kelia minčių susikrau daiktus ir bėgti čia. Jeigu tik vien dėl savęs daryt, ką žinau, ar būčiau ryžęsis.
nes vis tiek gerdamas, kaip tas uraganas, įsuki daugybę aplinkinių žmonių, ten ir artimųjų, ir neartimųjų darbdaviai, nu visi aplinkui kenčia nuo tavo to vartojimo. Vis dėlto pas mane galvoj buvo ta mintis, kad aš kažkada tai išmoksiu vartoti saikingai. Vat manęs tas neapleido. Bet o čia dirbdamas ir su specialistais, ir pokalbiai, ir viskas, galų gale supratau, kad nu niekada gyvenime jau saikingai vartoti tikrai nepavyks. Ir dabar tikrai labai džiaugiuosi, kai matau, kaip džiaugiasi vaikai, kaip džiaugiasi mama, kaip džiaugiasi draugė. Man tas palaikymas labai daug ką reiškia. Nes turbūt nebuvo nei vieno savaitgalio, kad kažko tai iš artimųjų nebūtų. Ten arba motina, arba vaikai, arba draugė. Nu kažkaip labai jutau didelį palaikymą iš artimųjų. Tai mane tas irgi, nes tikrai vat, yra žmonių, kas tų artimųjų ar neturi, arba susipykę jau ant tie, kad tiesiog nelanko, nėra pasitikėjimo. O manim žmonės tik ir kažkaip nesinori apviltų žmonių. Kol kas aš kaifuoju nuo šito gyvenimo. Tikiuosi, kad ir toliau tai bus.